Šiandien grįžau ant savo Mustango. Žinokit, Hebra, nėra ką lyginti. Man jisai neplenkė mano plentinio ties važiavimo kokybė, net greičių ir komfortiškumų, tai man jisai vis tiek viskom lenkė. Aš, pavyzdžiui, su savo plentiniu niekad neišvystau to maksimalaus greičio. Man jisai nestabilus, nors aš nesijaučiu saugiai nio. Su šitu tai sakau va. Nuo Nordkapo tunelio ant 70 ir jaučiausi saugiai, ta prasme, sąlyginai saugiai. Su plentiniu aš taip nesijaučiu. Bet man atrodo, mano sėdynė truputį per žemai, nes dabar, kai minu, čiučiut jau vėl jaučiasi kairys kelienis. Reikės pabandyti pasikelti sėdynę. Gal suveiks. Tai šiandien planas susukti senukus. Ir ten susirašiau tokį sąrašiuką, ko man reikėtų baidariai, visokių gumų, karabinų, švitrinio. Bandysim pašvitrinti baidarę. Tai žodžiu, užsiperku, nes jau tuoj 4, šiandien sekmadienis, tai niekas ilgai nedirba. Dviratį vėl prirakinsiu prie savo stulpelio. Senukai jau neturi dviračių laikiklių. Gėda, gėda. Taip, reikia varžtų, reikia viržlių, reikia dar varžtų, reikia šaibų. Šitų nereikia. Gerai, dabar... Dabar reikia man švitrinio popieriaus. Aš užsirašiau, ką čia aš užsirašiau, 80, 108, 326 ir 1000. Tai 1000 radau, 600 radau. Reikia 320. Va, 320. 320, 108. Nu, paimsim 108 kempinėlę. Bus patogiau švitrinti. Ir tada lieka 80. 80 irgi kempinėlę paimsim. Nes radau vieną video irgi tokia panaši situacija buvo. Baidarė panaši kaip mano, ta prasme, iš tos pačios medžiagos. Tai vyrukas paėmė 1, 2, 3, 4, 5, 5 skirtingų sluoksnių švitrinius, pradėjo nuo stambiausio, nubrūžino tos stambius įbrėžimus ir po truputį vis švelnino. Ir visai ta baidarė gražiai pasidarė, beveik be įbrėžimų, pusiau kaip nusipoliravo. Aišku, dar ant viršaus jisai rodo, kad dar daro su poliravimo tą pastą. Aš jas neturiu, bet mano draugas turi, tai gal pavyks gauti. Šiandien net nežinau, ar yra kažkur pirktos poliravimo pastos. Tai va, aš manau, su švitriniu būtų optimaliausia man baidarė nusišveisti. Tai pradžiai mažą kiekį užsiperku švitrinio, pabandysiu ant kurios nors vietos tą pasišveisti ir ar šveičiasi. Jeigu šveičiasi ir gražiai jinai man nusivalo, tada reikės daugiau švitrinio užsipirkti. Taip, toliau grįžta, man reikia kažtų klijų, va, atspirto, okei. Okay. Taip, dar šitas reikalas 5 mm graštelį paimsim, paimsim dar ir 6, kur 4, jeigu reikėtų, išpirkti 4. Tai ir jie, gerai, vieni universalus paimsim, kitus paimsim medienai. Ir dar šitų reikia. Nu, biškį užtrukau. Čia kokia pusantros valandos. Bet atrodo, viską susirinkau, galim varyti. Nusipirkau šitos 4 vienvarštus. Matot, jie tokie čianais labai labai seni, iškrybę, priklybę ir jie laiko šitą vamzdį, kuris yra kaip ir baidarės toks rėmas prie jo montuojasi sėdynės. Tai va, iškart šitus pasikeisiu, o paskui judėsim toliau.
Jo, ir matai, ir iš vamžio būtų saugiau, nes jeigu kritimo momentu įsikristų į vidų, žinai, o jeigu būtų čia, jau kritimo momentu kritimas į vandenį būtų. Tai realiai čia va galima, čia galima, čia galima pasidarytų tų laikiklių. Bet apkabą turi vėti tam zelgį pritaikyti ant šito prisukti. Tai aš pritaikysiu čia. Gali ir po vatsi nusipirkti tų vamzdukų. Jų visokių yra. Ten su karštu fenu gali pasilydyti, prasigręši, kokio reikia šitai kamerai ten. Ne, tai tu, na, gerai, aš tau ką nors ten padarysim šitą. Ne, tai šia. Tai ta reikia, kad kur prisukti reikia ir aukštį. Tai čia 5 mm tos riegis, va. Toksai va eina. Prisisuka į tą. Jo, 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 į šitą galvą. Bet kad prisukti, tau reikia iš apačios prisukti. Nu, čia reikės pahimyčinti. Nu, aš dabar neturiu pasiemęs tau parodyčiau, tai čia viskas padaroma, baika čia yra. Bet čia gerą mintį davė, čia uždėta ant šitos vietos visai neblogai. Ne, tai tą priklijuoji dar. Priklijuosiu aš savo. Porą įsukį šitų. Porą medvaršių dar įsukį. Ir čia tą patį galima pasidaryti. Jo, tai dvi. Nu, kombinacijas. Iš kampo filmuot. Gal to ant to geriau būtų. Bet matai, čia mano dar saulės panelės eis, jos bus metras 5 cm, tai aš pasimatavau principę. Čia tokių rėmonai kaip panelėm. Ne, aš sugalvojau. Čia kalsi medvaršti, va kažką tokio. Tada čia montuosis tavo vėlė, kur sumontavai tu man Nemunui. Atsimeni tą metalinę strypelio. Taigi man kūlė. Ne, aš ją turiu namuose. Čia ne ta. Čia dar kita. Žodžiu. Ir ant šito reikalo dar uždėsiu gumą. Tamprią gumą su karabinais. Ir tu karabinus užseksi už saulės panelios kampų. Tada panelė įsities. O tai panelė, rėmas koks yra, panelė rėmas? Ne, jinai išsiskleidžia. Ai. Tai čia aš galvoju dar, kad jinai ančiai tempimas bus, nes čianais vėl bus saulės panelės kampai. Ir čia dėt vėl kažkokius karabinus ir gal prisėgimą ar prie šito arba... Tai čia tai galima, iš šito va vietą. Ne, tai ant to kabink, atleisi tą kabink ant to. Nu, žiūrėsiu. Ant to kabink. Matai, čia šito irgi nenoriu sukiočia tas vamzdis jau. Nu, žodžiu, tai čia įtempimas bus panelės. Bet dar reikia, žinai, kad ar vėjas, ar banga, kad taip nesiubuotų jos. Tai čia galvojo per šitą šniūrą, kalsiu dar tokią gumą irgi su karabinu. Nu, ir nei laikysis. Nu, ir viskas. Čianais tas pats, jau čianais yra gumos. Nes va, šita panelė tai bus 1,50 m. Tai va, 1,50 m. Nuo čia iki čia bus mano saulės panelė. Tai jinai uždengs dalį daiktų. Elektros tai negausi. Tai čia tas pats va. Ant va šito reikalo, ant šito dvi... gumytė su karabinais užkabinsiu ant kampų saulės panelės, tada jinai jau laikysis. Čia jinai pasibaigia maždaug. Tai čia irgi dvi skylės ir su karabinais. Tai šitas tai aš turiu, bet tu dar neatsiuntė, suprantate, tai tu dar negaliu. Atrodo, va, vien dėl laptopo pakrovimo kiek reikia. Turėčiau, va, tik telefoną, tai eik. Ta savo mažytės. Užsidedu, va, čia. Ir vien tau dėl YouTube'o to viskas jau. Taip. Jo, tai čia nais biškiai su seneliu padiskutavom, kaip galima tą kamerą primontuoti. Ir dabar pasiėmiau 108, 600, 800 ir 1000. Kuo didesnis skaičius, tuo švitrinis yra švelnesnis. Tai pagalvau, reikia pabandyti šitą va. Vieną pasižiūrėti, kaip nuvalo, ir tada bus aišku, verta ar neverta. Varom.
pažiūrėkit, ta prasme. Glotnu. Ir čia vėl šiurkštu. Glotnu. Kaip nupoliruotas beveik. Matosi tikrai skirtumas. Ir iš čia labai gerai matosi. Va ta juosta nušlifuota, o ta senoji. Iš karto atgauna visą spalvą. Tai panašu, kad reikės to švitriniuko užsipirkti. Tai šitas 60 grubniausias, 80 grubniausias, bet sakyčiau, gal net 60 reikėtų imti. Nes pakankamai dar daugiau reikėtų paimti, nuimti šitas prie švilmos dar, sąlyginai kaip pirmasis sluoksnis. Tai panašu, kad išeis baidarę gerai nusišlifuoti trim sluoksniais kokiais, iki, bandysiu iki 1000 žiauri glotnu, o tas glotnumas, slidumas, baidarė apskritai vandens transportui yra žiauriai svarbu, nes kuo glotnesnis, tuo vandens pasipriešinimas yra mažesnis, tiesiog ta baidarė slysta. Tai va, grįžau namo, o tuoj atlėks domas ir mano asmeninis kirpėjas. Jis atvažiuoja su dviračiu, tu čia turi kažkur išklysti. Bandau jam telefonu paaiškinti, kaip atvažiuot. Sveikas gyvas, ką kirpėjas? Ne, o barberis ne kirpėjas. Barberis, ja. Kuo skiriasi? Ką žinau, tom ir skiriasi vyru ir nuo moterų kirpėjas. Kodėl tu sėdynės nepasikeli? Nu, žiūrėjau, kodėl nepasikeliu, nes nenaudoju dviračių. Nu, matai. Dabar viskas aišku, kodėl tiek laiko iki manęs da važiavai. Barberis pagal iškvietimą. Jo. Kokia pas tave stavkė? Stavkė. Ką žinau, 20 už atvažiavimą ir 5 už kirpimą. 25 vis tiek stavkė. Taip, teisingai. Okei. Okay. Palaš tau šviesą uždegsiu. Šitą. Šitą. Tai žodžiu, jo, tik šonus. Viršaus tai gali realiai net neliest. Kaip džumbras. Nu, kaip čia pasakius. Kaip nesikirpęs porą mėnesių. Nu, kaip tai yra. Okei, okay, let's go. Sąlygų. Nu, kad rezultatas netoks ir tragiškas. Nu jo, bet sakau, jau čia daugiausiai apšvistas kambarys mano bute, tai jau geresnio apšvietimo, žinok, negaliu garantuoti. Nieko, reikia prisitaikyti. Norėsiu vaikti kokį pasimatymą. Akla. Nėra laiko. No time. Vlogai patys nesikuria. Viskas. Mm. Dan. Galima eiti į miestą. Kis tuščias. Dabar laikas prakedent plaukučius. Palydėsim va. Į namučių. Barberį. Tu galėjai per čia atvažiuoti. Bremba dabar tai jau pačiam. Jau supratai? Jo, kur aš į grybą pjau. Ką gerai. Nu. Žaibuko. Nu iki. Pys, dėkui. Matysim. Jo, čiau. Dai. Kur mašinos? Ei, kur mašinos? Ta prasme, aš nesinu, kada tai buvo. Pastovėsiu tol, kol atvežiuot pirmoji mašiną. O! Štai ir mašina. Dar policijos. Geras. Tikiuosi, nesulaikys. Na, dabar jau varau namo.